Sveiki. Ir dabar susitinkam sienų tinkavime. Va, nuo pradžių. Ką čia mes darom? Prisitvirtiname lentas prie visų kampų. Langokraščiai, išoriniai visi kampai turi būti pritvirtintos lentos, pasigaunam pagal gulščiuką ir išsitraukiam apie centimetrą, prieš tai pasižiūrim aišku sienos lygumą, išvirtimą ir panašiai. Pas mus rozečių visi laidai yra įleisti, todėl kad taip geriau galima ir guldyti ant viršaus, bet tada gaunasi virš laidų plonas sluoksnis ir tenai gali trūkti. Todėl mes geriau įsileidom. Apsidengiam langus plėvelę. Aišku, lentos jau lygios, turi būti nebanguotos. Tokia ir bus siena, tai kad lentas jau imkit kalibruotas. Ir jas prisikalam, prisisukam, kaip priklauso nuo blokelių. Pas mus, kadangi arka blokeliai, tai mes į siūles galim įsipjauni tiksliai, įrėmi ir svarbu juose pagal gulščiuką gerai išstatyti. Va, ir taip pasidarom visus išorinius kampus. Rozetės vatai, prigyvikiam šitą vatą ir viskas. Ir užsitinkuoja, paskui išsidaužia lengvai. Va, čia atsivežė mes kalkių smėlio mišinio, mašiną paruoštą jau sumaišytą, gamykliškai. Aparatą, cemento atsivarėm 10 maišų ir vandens ėjo 2 kubai. Maišomis aparatų, pumpuojam, sušlangiant sienos išsitaškom ir lyginam. Čia cementas, 12 maišų, viso 300 kvadratų pas mus buvo nutinkuota. Va, su aparatu išsipurškiam ant sienų, atrodo štai taip. O paskui jau su 3 metrų reika lyginam, kadangi pas mus langokraščiai susukti brūsai, tai lygint nesudėtinga, bet mes patys to nedarėm, samdė meistrus, 6,5 € už kvadratą su medžiagomis kalkiniu. Gipsiniu skiediniu atsiminkit, kad bus brangiau. Gipsinis yra minkštesnis, sienos turi būti sausos, išdžiūvę. Džiūsta gipsinis žymiai ilgiau, kalkinis jau vos ne po savaitės jau buvo išdžiūvęs. Greičiau išdžiūsta, jisai yra daug tvirtesnė medžiaga nei gipsinis. Tai va tiek dėl ekologiškumo, nežinau, kas ten su gipsiniu. Sako, kas čia kalkis, smėlis ir vanduo, cementas, kas čia neekologiško, tai ar kažkas, tai yra nesąmonė. Va, ir lyginamės taip sieną, įsilyginam ir paskui užtrinam. Va, tai čia tokie darbeliai. Greitai darysim grėžinį, nuoteikas, lietaus nuvedimo visas sistemas kasim. Tai kam įdomu, sekantis bus taip prenumeruokit. Va, aišku, prieš tai būtinai išsivalom gerai grindis, nes daug tinkų prikrenta, mes jį susirinkam žinoma ir panaudojam vėl ant sienų. Ir prieš tai grindis būtina betoną gerai išsivalyti. Ir užtarinam turėdami tarką, ne tarką, o trintuvę su vandeniu, kur reikia pasišlabinam, kur reikia užsimetam košės, dasimetam ir užtarinam visas sienas. Tai kaip sakiau, 300 kvadratų, su darbu su medžiagom 6,5 €. Gipsinis apie nuo 8 € už kvadratą prasideda. Su darbu su medžiagom, nes medžiagos yra brangesnės gipsinio. Va, ir kas toliau? Toliau laukiam, kol išdžiūsta. Pas mus išdžiūvo, viskas gražu. Būna, jisai sutrūksta, jie per greitai džiūsta ar kažką. Pas mus nieks nesutrūko, išdžiūvo ir puikiai tvirta labai siena gaunasi. Tai mes už kalkinį tik tai tinkam. Štai čia jau išdžiūvė pas mus. Po savaitės laiko visiškai sutvirtėję. Kampai mes darėm iki kampo, čia klijuosime storą durą, 2 cm, kad užsidengtų langas, tada dėsim kampą ir užsitinkuosim jį. Tai dėl to mes kampo netinkavom. Ten apie centimetrą lieka lango makroflekso, tai užsidengs su storą durų 2 cm užklijuotą. Kiti daro iškart su radūra klijuoja rozetę, išsidaužia, išsikrapšto.
Kiti daro, iš karto storą durą užklijuoja, būna užklijuotas ant lango, iškiša su storą durų, sužaidžia ir užtinkuoja. Tai daug dalykų, bet mes kadangi kampas aštrus, kaip peilis, kadangi mes patys klijuosimės, jau nieko nesamdysim, tai dėl to pasilikom savo tą darbą. Tiek šiam kartui, prenumeruojam, spaudžiam patinka ir iki.